Viskas gerai. Viskas gerai. Viskas gerai. Aš sėdėjau kaip marmurinė 5 valandų konferencijoje, kur mane Minske pasodino tarp 4 žmonių ir, žinai, sėdi ten prezidiume ir neturi nei stalo nieko. Tai tavo... papasakok apie viską, kas tai buvo. Ir kojos tavo turi būti viskas. Tu turi atstovauji kažką, tai apie tave negali sakyti, kad tu. Nesvarbu. Nu kažkam, pamatysim. Aš galiu šitą tavo pasakymą intro palikti. Pamatysim. Labą dieną, mėly žiūrovai ir klausytojai. Labas, Erika. Sveiki. Ja, tai vat, labai jūs jau rašėt visur postinat, kad norit pas mūsų į svečius patekti. Tai vat, progai esant ir vat, pakviečiam jūs į svečius. Aš labai ilgai laukiu iš to kvietimo. Rašiau netgi to internetinį. Skundės tai, netgi. Nesiskundžiau, bet sakiau, kad gal ir ne visai garbinga tiek daug apie mus be mūsų. Na gerai, tai dabar apie jūsų jumis. Tai va čia jau kitas dalykas. Tai šiaip tai nėra to blogo, kas neišeitų į gerą ir vėliau tiesiog per laiko prizmę mes supratom, kad galbūt net ir dėkojam jums už tą reklamą, kurią jūs savo laidoje padarėte mūsų tiesiog kelionėms. Aš manau, kad jūs dar ne tik dėl to turėtumėt padėkoti, nes mūsų dėka ta kelionė jūsų atrodė tokia daugiau pokštas negu rimta kelionė. Tai čia kiek galėjom, tiek prisidėjom, nes dabar kažkaip tai skalpuoja jūs už tą kelionę pakankamai stipriai. Aš nemanau, kad ta kelionė buvo pokštas, bet jinai buvo tiesiog paprastų žmonių, jeigu matėte. Vizitas į kaimininę šalį, senokai ten buvom ir tiesiog nuvažiavom. Aš apie tai, kad dabar pasiekmės, suprantate, tos kelionės, kurias jums reikia spręst, mint teismų kelius ir visą kitą, tai jūs visai drąsiai galėtumėt kaip ir pasinaudot, nes iš tikrųjų tiesiog... galima taip. Pasiekmės yra tokios, kad kažkodėl pasirodo už tai, kad tu nuvažiuoji atsigerti kavos į svetimą šalį, artimiausiai esančią šalį. Kur susisiekimas geras, aš žinau, kad labai dabar daug autobusų eina iš Vilniaus į Minską ir jų netgi padaugėjo. Tai jeigu vizos nėra, o benzinas 2 kart pigesnis. Tai va, tai tiesiog mes irgi norėjom nuvažiuoti, nes nežiūrint visko, kad ten ir buvo truputėlį tokia kaip ir uždanga, bet žmonės važiuodavo. Mes, tarp kitko, iki mūsų tos kelionės jau kitokios, tai koks 2-3 kartus per metus važiuodavom į Gardiną, batų kokybiškų. Vaistų pigių ir jeigu tu žinai, aš daug laiko praleidžiu Jiezne, tai vat iš Jiezno važiuodavo autobusas tiesiog prieš visas šventes, prieš Velykas, vat, organizuodavo, mes važiuodavom pigesnių produktų ir tai yra smagu, ir tuo pačiu pasižiūrėdavom kokios permainos Gardinio, Gardinas labai gražus ir dabar tos lietuviškos pilis restauruotos ir dar žinokit, jeigu nuvažiuojate pilis, tai tie monitoriai, kurie yra informaciniai. Ten yra viskas lietuvių kalba. Pasakysiu gal daug kam paslaptis, aš esu 2 mėnesius Gardinė dirbęs. Jo, tai šitas visas pilis ir atstatyta, pakankamai gražus centras atstatytas. Bet dabar koks restauruotas. Jie labai daug kažkaip tai investavo. Nežinau, gal tikėdamėsi geros kaiminystės, gal tiesiog gerbė istoriją. Ne, tai jie labai ją norėtų turėti, šiaip, tą istoriją, kad turėtų, tai ją reikia kažkaip įsaugot, kažkaip tai. Na, aš manau, kad laiko klausimas buvo, kada jie bandė politiškai tą visą momentą panaudoti, nes... Istorijos muziejaus direktorius, jis tiesiog buvo atsitiktinai, ten kažkokie žmonės priminėjo, paskui pažiūrėjo, kad lietuviai priejo. Ir sako, mes tiek daug turim visko gražaus, istoriškai, ir genetika mūsų panaši, bet nors jūsų... Pagal skaičių buvo mažiau, bet sako, mes jūs kokybiškai labai vertinom, nes mes skaitėm, kad jūsų kokybė buvo tuo metu aukštesnė už mūsų, žinai, pakutena taip. Galvoju, vat, kažkas gražaus, kažkas tokio ir ten labai gražiai atsiliepia. Aš manau, kad vat, kiek aš bendrauju su rusakalbiais ir kiek šiaip teko ir lankytis ir Baltarusijoje, ir Rusijoje, tai mes, bet būtent kaip lietuviai, ne kaip Pabaltijas, nes į Estus, Latvius yra vis tiek biški kitoks požiūris. Lietuvius labai vertina visur. Taip, bet tai tas mažas, va, toksai, nedidelis laiko tarpas, bet gi buvo toks darinys Litbelas. Tai šito nereikėtų pamiršti. Nu, papasakos, aš nežinau, kas tas Litbelas. Nepasakos, čia kada nors. Čia aš nepasakosiu todėl, kad galbūt jūs
pakviesite mane į kitą laidą. Aš nežinau, šiandien yra pirmas vizitas. Ir aš, mėly žiūrovai, naudojasi proga, kad suintriguoti jūs tą, kad jisai sakytų, teikite dar kartą. Nu, tai čia bėdos jokios. Tik turėkit ką pasakoti, tai mes visą laiką tai visų laukite. Pasakoti visada yra ką. Jo, o tai gal tu tada, žinai kaip, vis tiek, daug kelionių, daug ten, tai kas buvo nušviesta jau mūsų tos populiariosios žiniasklaidos, kokie šį tautos išdavykai ir visa kita, tai mes su to ten nagrinėkim, bet gal tu kaip paprastiem žmonėm papasakau. Tai šiaip aš įspūdžiai. Ne, tai va, ant tu... sienos, kaip ten jūs pūrte. Aš pasakysiu, bet dabar tu pasaky, nušviesta tos žiniasklaidos. Kaip išdavykai ir kitos žiniasklaidos kaip besmegeniai. Tai reiškia, per vidurį mes normalų žmonės. Žiūrėk, aš savo nuomonės nepakeisiu. Tarsime, aš iš tikrųjų manau, kad jūsų tas žygis, jisai buvo, tu, neįvardinsiu tam, kad ne. Bet tai, ką mes šnekėjom tose laidose, aš žinok, tų žodžių neatsisakau. Ir iš tikrųjų aš manau, kad tie visi jūsų žygiai, Nu, mano supratimu, jie buvo labai neprotingi. Bet dabar, vat, kai mes, vat, žinai, vat, pasišnekam, ne, ir išsiaiškinam visus tos klausimus, tai, nu, taip, jūs norėjot kažkokios, tai, vat, kažkokio įvykio norėjot, jūs tą įvykį gavot. Vat dabar teismo duris vartot ir vat tas jūsų visas įvykis. Kas tai yra, norėjote įvykio ar gavot? Gal ne tokio įvykio mes norėjome. Aš tikiu, kad jūs ne tokio įvykio norėjote. Žiūrėkite, demokratiniai šaly, kur labai gražiai parašyta, kad nevaržomas žmogus, nei jo mintis nevaržomas, nei politinės, nei religinės pažiūros ir yra žodžio laisvė. Bet tu kaip tam darželį dirbai, tai biški su vaikėjai, man atrodo. Na, puikiai žinot, kokioje mes demokratiniai šaly gyvenam. Bet puikiai žinot, puikiai žinot, kad už neteisingai ištartas frazes kanalai užblokuojami, išjungiama visą kitą. Jūs dabar sugalvojate į teroristinę valstybę nuvažiuot kavos su teroristiniu lyderiu atsigerti. Tai už tai ir buvot sukritikuoti. Palaukite. Jūs buvot sukritikuoti už tai, kad esat naivus, kad tikit, kad gyvenat demokratiniai valstybei. Tai o kodėl jūs nusprendėt, kad ta šalis priešiška? Nes įstatymų nežinojimas net leidžia nuo atsakomybės. Palaukite, važiuoja autobusai. Galima nusipirkti biletą. Ale tas vaikiškumas iš darželio žiūriu nepraėjo niekaip. Mes nieko blogo nedarėm, mes nuvažiavom į kaimininę šalį. Tai jums to į teismę pasakysiu. Tai mes taip ir sakėm, mes nuvažiavom pasakyti, kad lietuvių tauta nuo amžių buvo šalia baltarusų tautos. Ir tiesiog ir norim, kad viskas būtų gražu. Teisinga. Jo, taip, na pirmam kanale reikėjo taip, ne, atsisėsti ir pasakyti. Tai taip ir sakiau. Tai aš tikiu, kad tu taip sakiau. O ką daugiau, tai jeigu aš taip galvoju ir tie žmonės yra tikrai tokie patys kaip mes, neturi nei keturių ragų, nei aštuonių kojų, tai ką daryti tada? Nu, tiesiog mes nuvažiavome. Mane užbūrė tavo naivumas. Nu, tai jūs gal ir užbūrė mane. Mane užbūrė tas naivumas, bet gerai, taip aš nekiek, nu, supratom, kad čia neis jūsų perkalbėti. Ne, neis. Jo, tai tada papasakok, kaip vis tiek, vat, pavyzdžiui, tas kanal 24, kaip jis atrodo iš vidaus, kiek ten žmonių, ar ten ir tam pompastika, kaip ten sukasi greitai, lėtai. Ai, ta studija tokia didžiulė, taip, didžiulė studija, ten yra daug atskirų kambarių, ten vyksta gyvenimas, ten vieni kažkur kalba, tiesiog... Čia gali stovėti žmonės, čia kažkas, čia pas juos nėra tiek daug dėmesio skirta televizijos įvaizdžiui kaip pas mus. Mhm. Pavyzdžiui, pas mus ateina į studiją, ne, reikia tada, kažkas tave pagrimuoja, kažkas kažkokį apšvietimą padaro, ten viskas paprasta. Yra didžiulė salė, vienam kampe tas filmuojamas, kitam tas, o labą dieną, jūs pas mus, gal galite nu, kažką. Pasodino, paklausė kažką. Pasakėj, ką nori ir tiesiog laikas toks labai, sakyčiau, greitai bėgantis, viskas greitai. Mes tai, kiek suprantu, vat, būdą nuini kažkur, tai pasiruošimas vyksta laidai. O čia yra tas toks labai begalinis greičio ratas. O tu man pasakyk tada tokį, vat, kaip vat, žmonės, nu, labai matėsi, kad jūs, nu, vertina kaip svečius.
kad jūs atvažiavot, kad jūsų laukia. Jautėsi tas toks, žinai, vat, kai būna, kai studija ateina ir yra kažkas, tai, vat, pavyzdžiui, jūs tas priešiškai nusiteikęs, ne, ir tavo špilkuoja, kokias nesąmonės šneka, žinai, klausimas kažkoks nepatogius užduoda. O ten labai jautėsi, kad jūs toks yra toks palaikymas. Ar jautėsi tas palaikymas? Vienur mūsų laukia, kitur ne, mes gi lankėmės. O kur laukia, kur nelaukia? Mes iš tikrųjų, kaip lankėmės ten pas opozicionierius, tai jie mus taip labai tariai žiūrėjo, nes tai yra... Čia tu šneki apie Rusijos ar apie Baltarusijos? Aš apie Baltarusijos Cichanovskio štabą. A, tai skaitosi, tai jūs buvot pas lietuvių draugus praktiškai? Mes buvom pas draugus, bet tai, kad mes prieš tai dar buvom kitur, ne, jie labai atsargymų žiūrėjo, bet vis tiek užduotus klausimus atsakė, daug maž, tos visos filmuotos medžiagos yra paviešintos. Įdomus pokalbiai buvo ir kaip pasakyti, nes su visais užsimesgė toliau, tolimesnė draugystė, nes klausimų buvo ir aštresnių, bet jeigu žiūrint, kaip priima eilinis žmogus priima Baltarusis, tai po kelių laidų per televiziją mus sutikė gatvėj, sveikindavosi su mumis, perduodavo linkėjimus Lietuvai ir beveik visi sutikti rodė tokį labai gerą pozityvą. Visiškai žmogus gatvėj tave sutinka, kabina kažką pasako, gėlė dar netiteikė. Buvo keletą tokių atvejų, kad... Čia Lukašenka pasamdė, ką nors taip, tai taip, padaryti. Taip, taip, taip. Nu, aš buvau irgi gyvenau Baltarusijoje, 2 mėnesius ir vaikščio, nieks man gėlių nedalyvo. Bet mes prieš tai buvom televizijoje. Taigi aš taip sakau, kad prieš tai. Va, bet ir buvo vienintelis neigiamas toks požiūris į mus parduotuvėje. Kada mes filmavom, nu aš ateinu, man patinka prekių gausa, tai yra gražu. Nustebino grybų kiekis žiema ir staiga kokių 15 rūšių grybų. A tu žinai, kad kai aš buvau tuo metu Baltarusijoje, tai pas jos buvo įstatymas, kad bet kokiam prekybos centre baltarusiškų prekių turi būti ne mažiau 40%. Nu, jų yra. Tu, kur nori ten, tai dabar gal yra, o tais laikais tai nebūdo. Tai ten būdavo visokių greblių, samčių, prideda tokių, žinai, kad būtų tas asortimentas. Žinokit, negaliu meluoti prekių gausa stebinantį. O... Daržovė. Nu, tai gerai, einam mes Vilniuje, ne, ten Rimi, kažkokį nereklamuosim parduotuvę. Nu, tai ar ten labai skiriasi ta prekių gausa? Nu, yra tokia pati. Ne, skiriasi. Kuom? Kuo skiriasi? Vaisų gausa ypatingai. Mes neturim tokių pasirinkimų vaisų. Kiek pasirinkti? Tai tu žinai, kad Lukašenka augina kyvius, apelsinus? Nežinau, žinokit, aš gidau, ko nežinau, nes aš esu tik žmogus, kuris negali visko žinoti. Nu, matai. Bet... Nes tuo metu, aš tai paslapti pasakysiu, tuo metu, kai Rusija paskelbė sankcijas visiems europiečiams, čia po 14 metų visokį įvykį, tai jie uždraudė į šalį įvežt iš Europos Sąjungos ir iš kitų priešiškų valstybių visus vaisius. Tai nuo to laiko Baltarusiai pradėjo auginti kyvius, bananus. Palaukite, bet taigi... Žinot, atvažiuoja ta dėžė iš Ispanijos iki Lietuvos, perklioja lipdikus, pagaminta Baltarusija užvažiuoja. Tai palaukit, kiek aš žinau, tai bananus augina ne Europos Sąjunga. Tai aš tau sakau, kad Baltarusija augina. Ne, ten jiem nereikia sankcijų, jiegi gali atsivežti per rytų kanalus, tuos visus vaisius ir tikrai... Va, tam ir yra dalykas, kad į Baltarusiją užvažiuodavo. Paskui pasikeisdavo lipdukai, tapdavo baltarusiški. O, tai reiškia, klausykite, jūs tikriausiai man priminėte, kaip pas mus lenkiški, tai yra lietuviški, tiksliau, lenkiški oboliai, lenkiškos... Tapdavo lietuviškai, tai, braškės. Bet vat bananai dar lietuviškais netapo. Laiko klausimas, įdomus pastebėjimas. Išradingumas. Įdomus pastebėjimas ir visos tos brandinės parduotuvės ten yra. Ir viskas ten yra. O kas yra brandinė parduotuvė? Tu, tai čia Gucci, Versace ir visokie tokie ženklai, kurių kažkam reikia. Žinokit, aš nesu tos ryties žinovė, man nelabai įdomu. Ir būtent tai aš daug dėmesio nekreipiu. Man labiau patiko tai, ką gamina jie, ir aš norėjau sužinoti tai, ką šalyje. O ką jie gamina? Ką gamina? Labai daug pieno produktų, jeigu apie maistą. Jie tikrai geria. Pas jos stiprus žemės ūkis. Labai stiprus. Ir tos dešros, vadinamos šlapenkos, kur pas mus yra jau jos... Ne, nu, manau, kad jos mėsos nėra. Tai kai aš buvau su savo dukrytė ten, tai jinai nevalgė to šlapenkos, nes nu, joje nebuvo to cheminio skonio, kuris pas mus. Tai va, tai yra kokybiška. Manau, aš manau, nes tai tiesiog buvo skanu. Batai labai kokybiški, audiniai gaminiai labai kokybiški,
pasakoju tai, ką mes, at, kai važiuodom apsipirkti, ne, tai važiuoju, tai tu perkiesi. Nu ir žinoma, tos kainos santykis su rublio, su euru visada buvo ir dabar yra lietuvio naudai. Tai yra gerai, turguose galima derėtis, labai stipriai derėtis. Labai įdomu. Bet tai aš nelabai suprantu, prieš visus šitos įvykius, tai kokie metai, 3-4, ištisai būdavo eilės minios Baltarusijos pirkėjų pas mus. Jie atvažiuodavo ištisais autobusais ir pas mus viską pirkdavo, nes bent jau importinės prekės pas mus būdavo žymiai pigesnės negu pas juos. Pas juos vietinė gamyba, taip, jinai yra kažkiek pigesnė, bet visas importas yra be galo brangus. O patys jie ten, nu, nepakankamai daug, nes pas musgi visas Akropolis, visi kiti, tai jie praktiškai laikydavosi tik ant Baltarusų. Ten visos prekybos, nu, būdavo labai didelės. Jūs teisus? Ir dar be to, kad jie gaudavo tos, nu, atgaudavo, ten būdavo tie... Tax free. Ne tax free, bet tax back kažkaip. Nu, tai vadinasi tax free sąskaita, kad važiuojant, tu... Jo, gali, tau atiduodavo. Ir mums lygiai taip pat, jeigu tu perki Baltarusijoje ten už 200 rublių, tu pasienyje gali atgauti tam tikrą pinigų sumą. Kiek dabar rublis? 2 rubliai euras? Žinokite, labai senai buvau jau, kadangi mano pasas atimtas ir kelionės suvaržytos. Teisingai, tai aš niekur negaliu asmenims, važiuoti. Kurie bendradarbiauja. Bet mes grįžtam prie parduotuvių per tą laiką, kol buvo sankcijos, taip? Jie išmoko tiek visko turėti, atvežti aplinkinių kelių, kad jiems jau nebereikia mūsų kaip tu manai, aš kaip logistas žinau, apie ką tu šneki ar nelabai? Aišku, turėtumėt viską žinoti, bet va čia ir yra skirtingas požiūris, čia yra labai gerai sėdi specialistas logistas, ane? Ir sėdi žmogus, paprastas žmogus, kuris tiesiog nuvažiavo Baltarusiją. Iš Jiezno, jo. Tai kažkodėl tai man nereikia į teismą vaikščioti. Nu, kažkam nepatiko, kažkam nebuvo malonu, kad aš pasakiau. O kaip manai, kam nepatiko? Ne, nu jeigu aš pasakiau, kad nu, patvira, prekės jų geros. Nu, ne, nu, būkim objektyvus. Tai, kad tu pasakytum, nuvažiausi Baltarusiją, kad jų prekės geros ir visą kitą, tikrai nieks šitas nebūtų tūsęs. Nu, vis tiek, tai visa tavo kelionė turėjo kažkokį politinį prieskonį. Politinį prieskonį. Žiūrėkite, kada važinėja įvairių žmonės susitikti su kitų šalių lyderiais ir daug tokių kelionių yra. Jos turi politinį prieskonį. Pavyzdį, nu, žinau, kad ten dainininkas kažkoks norėjo su Putinu susitikti. Tiesiog nesiruošiau tą temą kalbėti ir pavardžių neįsidėjau. Ne, bet tai... būdavo tas noras kažkas, tai iš kažkurio šalies nori susitikti su kažkurio šalies lyderiu. Nu, tai visada tai buvo. Tai va, man, pavyzdžiui, įdomus buvo Lukašenka, nes jisai yra vadinamas batka, toksai žmogus iš liaudės. Jisai, kaip jį ten visi vadina, nuo žmogus, nuo artojas, tikras šeimininkas, ūkininkas. Bulves moka per telefoną. Nu, tai va, klausykit, bulves moka perinti. Galima pašiepti, galima juoktis. Man buvo įdomu pamatyti jį iš arti. Man buvo įdomu. Ir ta galimybė tiesiog buvo. Nu, bet gerai, grįžtam prie politinio prieskonio. Grįžtam. Buvo ar nebuvo? Politinis prieskonis. Nu, aš suprantu, kad... Šie laikai, kada žiniasklaida dirba tokio intensyvumo ir jinai yra visa iš tikrųjų toje pusėje, pozicinėje, ne? Tai jie visada padarys politinį prieskonį iš ko tik nori, jeigu ten jiems atsirastų nors mažiausias klaustukas. Aš sakiau, mes važiavom paprasti žmonės, visiškai paprasti žmonės, be kažkokių didelių siekių. Nuvažiavom, pabuvom, bet jeigu mes būtumėm važiavę pas, sakykim, Prancūzijos kažką vadovą, ne, tikriausiai nebūtų taip. Nu, nuvažiavo, būtų sakę, va, kaip smagu nuvažiavo. Žiūrėk, paprasčiausiai tariant, jūs nenuvažiuotumėt, nes jūs paskambintumėt ir jums nepakeltų ragelio. Oi, mes mums irgi čia nekėlė ragelio. Ne, tai palauk, nu ką reiškia nekėlė? Jeigu jums suorganizuoti buvo aukščiausio lygio susitikimai, reiškia, tą ragelį kažkas pakėlė. Tai kažkas. Tai dabar žiūrėk, jūsų tikslą, aš suprantu, jūs norėjot, nu, tarpsime, pas kaimynus, nuvažiuot, pasišnekėti, šiai savo poziciją visą kitą. Jūsų paprasti buvo norai, bet tai, kad jie jūs priėmė, tai be abejo buvo politinės užmačios, ne, vat, parodyt, kad vat, yra gretimos Europos šalis, kuriuose žmonės vat, yra vat, ant tiek vat, kažkaip blogai gyvena, kad atvažiuoja pas mus, apsiperka visą kitą. Ne, kuriuose yra žmonės, kurie sako, kad nu, nori gyventi taikiai. Jūs dabar ką tik išvartėt. Nu gerai, aš išvarčiau. Bet, supratai, kaip, jie taigi pasinaudoja tai kaip savo politikos sumetimais.
Kodėl jūs galvojat, kad pasinaudojo? Jūs, o mes kitaip galvojam, mes ir galvojam, kad mes su kaimynės norim gyventi taikiai. Tauta ir valdžia yra skirtingi dalykai. Visiškai. Ir mes apsilankėm labai daug nevyriausybinių organizacijų. Bendram su žmonėmis buvom koncertuose, renginiuose, džiaugiamės gyvenimu. Bet kažkas iš to padarė politiką. Man atrodo, kažkam buvo nauda. Reikėjo. Tikriausiai reikėjo. O galima buvo sakyti, nu, nuvažiavo paprasti, Lietuvos žmonės visiškai paprasti. Bet tai žiūrėkit, stovėjo ponas Vėgėlė, ne, su tam Baltarusijos kely, vasaros laikė su kaukė. Ir dalis Lietuvos žmonių sakė, nu, absurdas, vasaros laikė su kaukė. Stovėti rėkti ant kaiminės šalies, jeigu tai yra jų vidaus reikalas. O ten žmonės, žurnalistai, sako, mes nesikišam į jūsų vidaus reikalus, mes norim geros kaiminystės. Ir mes norim. Nu, būkim dabar blaivus, ne? Nu, supranti, kad tas kelias organizuotas Tapino, ne, tai buvo Lietuvos užsienio politikos išraiška. Suvažiavo visi garsus asmenys, ten nuo Grybauskaitės iki... Ir tai visiems man priimtina atrodo, buvo, Adamkos, ne? Palauk, nu tai yra oficiali Lietuvos politika. Gerai. Nu, o dabar tu padarei visiškai priešingą veiksmą. Ir tu dabar, nes mes kitaip galvojam. Nu tai teisingai, kad tu kitaip galvoji, bet kodėl tu galvoji, kad nebus ato veiksmio? Todėl, kad aš dar kartelį sakau. Kad aš paskaičiau konstitucijai, kad persekioti už kitokias mintis, kitokias politinės pažiūras, negalima, mes nekurstėme karo, mes neišdavinėjome valstybės paslapčių, mūsų nefinansavo niekas, mes gera valia, laisvi žmonės iš laisvos Lietuvos nuvažiavo. Klausykit, tai vat ką tik, tai jūs pasakėt, kad Lietuva nelaisva, kad demokratijos nėra, kad žmogų gali sutrinti. Aš to nesakiau. Ne, nu tai... Aš į teismą visai nenoriu. Tai supratau, bet pas jeigu... Pas mus yra laisva, normali respublika. Žiūrėkite, va čia yra knyga ir aš matau, kad yra knyga, o jūs man sako, čia ne knyga, čia kalėjimo kamera. Taip man sako mano valstybė, ne? Tai jeigu aš atsiverčiu konstituciją ir perskaitau, kad aš galiu važiuoti, nes nėra uždrausta. Netgi autobusai važiuoja. Žmonės važiuoja. Tuo metu, kai mes važiavom, kroviniai važiavo, keitėsi visi. Ir dabar važiuoja. Taip va, o jūs man sakote, kad mes padarėm pažeidimą. Tai mūsų matai. Aš tiesiog iš pagarbos jums sakau. Jūs. Jau mūsų amžius, tada jau priverstų mane jums sakyti. Supratau, aš galiu sakyti tu, bet kadangi vis tiek aš manau, kad esate profesionalus. Gerai, tada jūs vedėjas, tiesiog tai yra tai, ką jūs tiesiog darote. Tiesiog nuo pradžios aš tuinausi, tai dabar turėsiu jūs intis. Ne, nebūtinai. Nu, kažkaip taip išmokė tėvai. Jo, bet grįžtam prie vis dėlto pajokavom, pašposinam, bet grįžtam dabar, nu, pati supranti, kokie jūs buvote visi žygiai, visa kita. Bendravot su VSD pareigūnais? Lietuvos VSD pareigūnai mus buvo sustabdę pasienyje, pravedė. Netikėta 3 valandų pokalbį, mes važiavom, tiesiog sakės, nešatės daiktus, dėžutės tokias gražias, galvom, kad patikrinimas, daiktus sudėjom, telefonus palikit viską, kažkas turėjo kompiuterį. O dabar sako, jūs praeikit. Ir mes praėjom ir per tas 3 valandas mūsų visus daiktus telefoną viską patikrino, nes mano buvo pilnai pakrautas, o kai atsiėmiau, jis buvo išsikrovęs. Kitų buvo atvirkštinis variantas. Buvo išsikrovę beveik, gavo pakrautas. Tai gal ten jums priprogramavo kažką? Ir tas, nežinau, visko galima, bet tas 3 valandas važiuojant į priekį mus tiesiog klausinėjo atskirai po vieną. Klausia, ko jūs važiuojate, ką jūs ten veiksite, ką jūs ten pirksite, kodėl čia, kodėl ne kitur. Kuo labiau klausinėjo, žinokite, tuo labiau buvo pikta, kad va, toj konstitucijai parašyta taip. O dabar sako, nu nereiktų važiuoti. Nu pagalvokite apie kelionės pasekmes, kokia galite būti pasekmė. Tai dabar jau gauni pabiškį pasekmę. Tai va, tai ir yra, kad Lietuva yra. O tu norėjai... Chaosas. O tu norėjai įrodyti, kad Lietuva yra demokratinė. Taip, aš dar tikėjau tuo metu. Ne tik norėjau įrodyti, bet nebuvau taip labai rimtai susidūrusi. Ir man atrodė, kada vyksta teismas prieš kažkokį žmogų ir ten, wow, galvoju, tikriausiai kaltas, jeigu jį teisė. Aš netgi taip kažkada galvojau. O dabar, aišku, žinau, kad įstatymai yra tam tikrai žmonių grupiai. Visiems kitiem jie negalioja ir jeigu kažkam galima viską, tai tokiem paprastiem žmonėm kaip aš,
negalima nieko. Ir įstatymo aš net skaityti neturiu, konstitucija negalioja ir man. Sako, čia tik parašyta, bet ne tau, tau vis niekur negalima eiti. Sėdėk namuose. Labai geras patarimas būtų, aš būčiau paklausęs. Kodėl? Nu, aš kaip nemėgstu nuotykių. Tai čia ne nuotykiai. Nu, tokio lygio nuotykiai. Tu jau tiesi įžeistas. Žinai, kaip vat, pas rusus yra gera patarlė. Ant įžeistų vandenį vežioja. Ai, rusiškai jis skamba geriau. Nu taip. Tai va, žiūrėk, dabar, o vis dėlto, nu, dar apie tas keliones. Apie keliones aš noriu pasakyti vieną pačių gražiausių kelionių mano, ir vis tikriausiai net ir mano gyvenime, tai yra gegužės 9-osios kelionė, kada mes gegužės 9-ąją sutikom pagrindiniai Minsko aikštėj, nes Minskas buvo tas miestas Baltarusijoje, ta šali, kuris labiausiai nukentėjo nuo karo. Jų ten tiek išžudyta, visas miestas buvo sugriautas ir būti. Toj auroj, kada žmonės nu, susirinko ir jie šventė tą pergalės dieną. Bet aš vat šito vietoj, aš tau paprieštarausiu dabar iš tos biškį. Tu galėsi prieštarauti, bet ne, mes užaugom ant tų filmų. Aš pasakysiu, kodėl. Supranti, švest skausmą, mano supratimu, yra... Tu... Pergalė. Nu, matai, kad jeigu jie švestų pergalę, tai būtų biški kitaip. Kodėl, pavyzdžiui, iš pat pradžių, gegužės 9, nieks nešvesdavo? Pirmą kartą, aš bijau suklys, bet man atrodo, pirmą kartą iš visko kažkokie renginiai karo laimėjimo proga buvo ar po 10 ar po 15 metų tik. Va, tai reiškia, kai tauta atsigavo po to skausmo viso, jie suprato, kad dabar jau jie gali tai įtvirtinti kaip laimėjimą, nes tu buvai teisus. Tada jie galbūt negalėjo švesti, nes jausmas man, tas netiktis. Man visa tai, aš manau, kad tai yra išnaudojama tokiems PR-ams, pakankamai pigiems. Nu, čia mano nuomonė. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad dabar vat, visas tas kelimas to klausimo, kaip ten tas, žinai, kaip ten tas nebėsnai polk, ar koks tenas ten, kuri neša ten tos senelių savo visus portretus, visą kitą. Iš vienos pusės tai taip galima sakyti, kad, žinai, nu... Iš vienos pusės pagarba. Bet kam, supranti, gaunasi taip, kad vėl norima atverst tą, žinai, puslapį tų nesutarimų. Sutinku, nesutarimų nes tai puslapio yra, nes bet kokiu atveju tai yra tautų susipriešinimas. Sutinku. Ir ilgą laiką buvo, nu, tai, nu, praėjo tas laikas, užvertė tos visus puslapius ir dabar, supranti, nes gaunasi vėl kaip ir opozicija, iš karto tada kyla tokie visokios fašistuojančios nuotaikos, nes tai, kas yra uždrausta, visą laiką bus ten jaunimo kažkaip tai paslapčia ar kažkaip kitaip, visai propaguojama, nes, nu, tas uždraustas vaisius jis yra visai kitoks. Visada. Tai gaunasi dabar ir Lietuvoje tas pats, supranti, uždrausta ta visa simbolika, greuna tas stalininės visas skulptūras ir dar kažką, nu, ta prasme, yra... O jūs manot, kad čia nėra priešinimas, gravimas šitų skulptūrų? Aišku, yra priešinimas, tai aš tą ir noriu pasakyti, supranti, kad, nu, dabar kiekvienais metais tos paradus daryti per tas, sektis tas visas juosteles, iškart gaunasi susipriešinimas. Vieni nori palaikyti tą jau, nu, tarkim, rusų pusę, ne? Ir čia netgi Lietuvoje dabar uždraudė tas Georgijaus vėliavėlės, specialiai segasi, yra erzinami kiti žmonės, kurie tenais kiek konfliktų visokių buvo. Tai specialiai per tą gegužės 9 eina prie tų kapinių pastovi, ten tos, nu, yra toks erzalys. Palaukite, gegužė. Ir aš manau, kad tai yra politiniai procesai. O kad 8 dieną visa kita pasaulio dalis, kurie dalyvavo kare, švenčia, jums yra gerai? O jau čia rusai 9 negerai. Čia irgi yra neteisybė. Aš, pavyzdžiui, nemačiau kažkur pasaulyje, kad tai būtų švenčiama. Tai paminima irgi eina į kapinės. Paminima į kapinės eina. Vat labai tvarkingas paminėjimas. Nu, jei į kapinės pagerbė mirusiuosius, kurie sudė, uždegė žvakutę, viskas, tvarkoja. Aš su to stinku. Šiais metais mes taip ir buvom, ramiai nuėjom, pagerbė mirusiuosius, uždegėm žvakutės. Nu ir būtinai vat, reikia supranti, kažkas tai specialiai prieš tą gegužės 9 uždraudė tą Georgijaus vėliavėlę ir būtinai kažkam tai reikia įsisekti. A mes buvom be vėliavėlių. Ne, aš apie ne apie jūs. Supratau. Yra žmonės, kurie, vat, supranti, ir iš karto tas gaunasi PR-as. Kažkas filmuoja, kažkas deda paskui YouTube'ą. Ir ajajai, va čia mūsų laisvoje Lietuvoje, baram, baram, baram. Nu, žinot, kokia yra politika, žinot, kokios yra taisyklės. Bet mes suprantam, kad žmonės
žino, kokia politika ir kokios taisyklės, bet jie supranta, kad tai yra jums vienas taisyklės, man kitos ir tai juos erzina. Žiūrėk, tai aš suprantu, lietuviška patarėlė irgi yra viena labai graži. Vadinasi, daug durnių kelią. Ir jis užlips, įleis kiaulę bažnyčią, nužlips ant altoriaus. Tegul lipa, nieko blogo. Nu, palaukit, o jeigu prikakos? Nusivalys. Bet, svarai, vat, yra... Palaukit, o tada mes davėm durnių kelią. Kada? Nu, aš manau, davėm. Kada? Manau, davėm. Tai, kas vyksta Lietuvoje, aš vadinu, duok durnių kelią. Nu ir palaukit, nu vis tiek išsisems tos, tos durnystės visos. Nu, tikėkimės, tikėkimės. Nes, nu, visi, visą laiką už viską yra kažkada tai ateina atpildas. Tai šiaip man iš vis taip kažkaip netikėta po ilgo beldimosi jūsų duris. Aš jau buvau praradusi viltį, kad jūs tas duris atidarysite. Ir tai, kad aš šiandien aš naudojusi progą, kad pasirodo, kad galima prisibelsti, kur atrodo neįmanoma, reiškia, mes galim būti išgirsti, išklausyti, aš nežinau, kiek jūs cenzūruosite tą laidą. Ir kaip jinai atrodė. Visur, kur keikėtis, iškirpsim. Tai, tai, bus pipipti, ne? Ne, iškirpsim tiesiog. Tai va, tai yra smagu, gerai, bet labai norėtųsi, kad suprast mūsų veiklą reikia priimti mus kaip paprastus Lietuvos žmonės. Aš asmeniškai galbūt atstovauju mamas, nes pati su mama ir karinis konfliktas, kuris prasidėjo 24 dieną, man yra labai nemalonus, aš nenoriu, kad mano sūnus kariautų. Nesvarbu, kurioje pusėje, nesvarbu, kurioje teritorijoje. Mes auginom vaikus tam, kad jie užauktų, sukurtų šeimas, būtų laimingi, kažką sukurtų gražus Lietuvai. Ir pagrindinė mūsų forumo veiklos tema yra šita. Gal mes kažkiek naivus, gal mes kažkiek vaikiški, bet suprantat, gėris ir negali būti kitoks. Ta tema tęsiant, dabar yra irgi Rusijos karių dingusių Ukrainai motinų toks kaip ir susibūrimas. Nebendrausiam, neketinat bendrauti? Su jomis mes nebendravom, bet tiesiog pažiūrėjom daug informacijos ir tikrai suprantam tą baisų skausmą. Nesvarbu, kurioje pusėje žuvusiai. Jie vis tiek mūsų taip, vaikai. Nes tai yra, tai yra, mano supratimu, tai yra vis tiek, aš manau, kad politikai bet kokių šalių yra tam, kad išvengt tokių situacijų. Normalūs, profesionalūs politikai. Normalūs, profesionalūs politikai. Ir mano įsitikinimu, kad jeigu jie nesugebėjo to išvengti, tai yra bet kokiu atveju jų kalti. Bet tada turėtų ir atsakomybę nešti jie. Ir labai rimta atsakomybė, kad tiems diplomatams, politikams, kurie ateis po jų, būtų labai aišku, kad žaisti tuo negalima. Tai aš suprantu, pirmas, kas turėtų įvykti, tai turėtų visas šitas konfliktas kaip įmanoma greičiau pasibaigti. O mes matom, kad dabar yra užsiemamos pusės, tiek vienos, tiek kitos. Mes dabar matom, kad visi, kurie yra prieš tą, taip vadinkimų, Rusijoje, jeigu tai karinė operacija pagal mane, tai tiesiog paprastas karas. Visi, kurie nusistatė nepalaikyt karo veiksmų Ukrainoje yra tautos priešai. Pas mus visi, kurie nepalaiko ukrainiečių, siūs ginklus ar siūs kažką, tai irgi yra tokie vatnikai ir visokie kitokie. Ir aš negirdėjau nei vienos jėgos, kuri pasisakytų už tai, kad būtų, kad būtų rasti kažkokie tai sprendimo būdai, sėstis prie stalo ir baigti visą šitą nesamą. Nėra tokių jėgų. Bet tai mums irgi režia ir ausis, ir akis. Ir kai Lietuvos galva šiai dienai nusėda, nežinau net kaip vadinti, man skaudu kažką sakyti apie jį. Nu, koks ekscelencijas? Jis sako, kad mes laimėsime karą mūšio lauke, tai yra tiesus pasakymas, kad jūs žūsite tiek, kiek mums to reikės. O kaip sakote jūs? Tam yra diplomatija. Ir tai turėjo būti pirmiausiai padaryta, atlikta. O mes paprasti žmonės sakom, kad bloga taika yra geriau už karą. Tai vat ir klausimas kyla tada, supranti, vat gaunasi jūsų tas vizitas į tą nu, sakysim, vis tiek, Rusija, Baltarusija yra viena iš konflikto pusių.
Ir dabar aš manau, kad jūsų tą vizitą, jūsų, aišku, ketinimai buvo į draugišką kaiminystę, baigtos rusofobijos visus klausimus ir visą kitą, nes iš tikrųjų aš jos niekur nematau, išskyrus televizorius. Nu, yra eskaluojama ir čia žmonės yra įjaudrinami ir atsiranda be abejo visokių į Dinahui Karabalį ir taip toliau. Bet pasutikit, nu, ant vėliavos parašyti tokį šūkį, reiškia supurvinti tai, savo vėliavą. Tai aš iš vis, na, šiaip žiūrovams galiu pasakyti, kad kabinimas vėliavo ant balkonų nesuteikia ar ten ant tiltų kažkur tai ar dar kažkur tai, tai yra iš tikrųjų vėliavos išniekinimas. Ir visi, kurie kabina tas mūsų trispalvės arba tas ukrainiečių vėliavas, tai nu, vėliava yra vis dėlto pagarbus dalykas ir, bet ir jį reikia kelt pagal tam, tam priklausomų stulpų ir jų iškabinimai visur balkonuose, patvoriuose ir visur kitur, tai yra daugiau nu, toks tų tautų paniekinimas negu pagerbimas. O jo labiau, kad kada ant vėliavos ten rašo NH ar dar kažkas, tai čia yra švis dugno pramušimas. Bet kokiu atveju tai yra karo eskalavimas. Niekas jokia jėga neužsiema deeskalacija. Bet jūs sutinkate, kad dabar tas vėliavų buvimas šito šalies, ten geltona, mėlyna, visur Seime, prezidentūros, tai yra toks konflikto aštrinimas, kad nori, nenori, nors visiems gaila žūstančių žmonių, bet žodis šitas Ukraina jau tampa kieksmažodžiu, nes jis labai stipriai įlenda į tiesiog į mūsų tautą ir tampa vos nesvarbiausio tokiu akcentu. Lietuva antroji, trečioji eilė, bet dabar yra tai. Šitoj vietoj noriu atsakyti Agnės Jagelavičiūtės. Kelios savaitės po šitos visos operacijos pradžios buvo labai geras išleistas toks, kaip sakysim, streimas, nežinau kaip pasakyti, ta prasme, jinai viešai išsakė savo nuomonę, kad kaip bebūtų, kas ką besakytų, bet kai ten visi sakė, kad mes nesipijarinsim su visais šitais karo klausimais ir taip toliau, bet visų pareiškimas ten, kad mes va čia už Ukrainą, čia visi buvo išnaudota praktiškai 100% verslo tikslams. Jinai ten labai nuoseklė. Šito vietą dar irgi labai noriu pasakyti, kad Lietuva iš tikrųjų neteko pakankamai įvairiai vertinama, bet man atrodo kūrybingo, jauno žmogaus ir šito vietoj tikrai nereikėtų. Galbūt buvo politinės pažiūros vienų vienokios, kitų kitokios, bet šito vietoj tikrai prarado Lietuva pakankamai nu, gražų talentą. Vienai par kitaip, vieniem patiko, kitiem nepatiko, bet jinai šito vietoj labai tvarkingai, labai gražiai pasakė, kad iš tikrųjų šito vietoj iš šito bus padarytas biznis. Ir visi, vat, kurie kėlė tas vėliavas, ten parduotuvėse visur kitur, jie iš tikrųjų palaikė tą bangą, kad mes palaikom šitą pusę, ateikit pas mus pirkit. Mes palaikom save, savo verslą. Taip. Bet tai drąsiai pasakyta buvo, teisingai ir drąsiai. Tai buvo labai teisingai, labai drąsiai ir dabar jos vardu pilama kritika man yra žemiau dugno. Čia šiek tiek nukrypom iš šoną, bet čia vat atsakymas į tavo klausimą. Nenukrypom, nes negalima taip elgtis. Tų žmonių, kurie išėjo, jų yra tikrai jau nemažai ir tas jų pasitraukimo iš gyvenimo kelias yra skirtingas, bet mes neturim teisės, vat, kaip sakoma, daryti iš to verslo, daryti iš to šou, bandyti iš to susirinkti savo žiūrovą, ypač blogeriai, pavieniai blogeriai, tą mirti žmogaus valkioje iki paskutinio lašo, kol dar gali kažką įsunkti apie mirusius arba gerai arba nieko, sakydavo čia mums senoliai. Aš sakyčiau, kad na, kai neturi pasakyti ko gero, tokiu atveju būtų geriau patylėti. Taip. Mes nebeturim kultūros bendravimo. Ir va čia ir yra, nieks negalvoja, žmogus mirė, liko jo šeima. Žmogus išėjo, o visa kita liko. Ir dabar supurvinam ir žmogus atmintį, o tas žmogus turėjo vaikus, tėvus, brolius, sesės. Aš nežinau, ar taip galima, ar toks įmanomas dalykas būtų prieš kokių 20 metų, bet dabar šiais laikais, kada viskas aukštinkojam, tai žodžių trūksta. Apgailestauju.
Nežinau, ar mes, ar viską, ką norėjai pasakyti. Ką aš noriu pasakyti? Nu, gal kažkas mus matė valstybės priešais, kažkas švelniai juokavo, tikiuosi labai švelniai, kad mes besmegeniai, aš mačiau tarp kitko tą laidą. Patiko? Išsižeidžiau, galvoju, kodėl taip. Bet mes tik žmonės, kurie nori kažką gero parvežti savo tautai. Ir kadangi jūs tai tu saky, kad niekasgi nekalbėjo apie tai, ar tai labai ryškiai matėsi, mes pagalvom, kad mes turim teisę. Mes turim teisę kalbėti apie taiką. Be abejo, turit teisę kalbėti, bet kaip ir šiandien laido, aš nežinau, ar tai jautėsi, bet aš norėjau pasakyti, kad tai reikia padaryti taip maksimaliai atsargiai ir švelniai, nes tai visą laiką išnaudojama tokiai vienos ar kitos pusės tokiai priešpriešai ir tuo pasinaudoja. Ir mano, ir dabar mano įsitikinimas yra tai, kad jūsų šito vizitu Rusijos, Baltarusijos politikai naudojasi taip, prieš savo taip, tautą, aš sutinku. O tai negalėjo likti be atsako ir čia pas mus. Pati jūsų idėja man be galo patinka ir aš manau, kad, aš tikiuosi, kad jūs ją ir toliau sugebėsit pratest. Rusiškas multikas. Jeigu nuo mūsų, tai kažkas tai priklauso. Ja ne valšebnik, nuo ja iš čia učius. Tai taip, galbūt mes padarėm klaidų, bet mes pirmieji ėjom šituo keliu ir darėm tai, kaip įsivaizdavom. Galbūt kažkas pasinaudojo. Gal kažkas susidėjo taškus, kažkas rado atpirkimo ožį, kad dėl visų blogybių Lietuvoje kalčiausiai jie. Vat kažkaip taip suvokiau. Vienu metu staiga supratau, kad mus pavertė taikiniu, pradėjo rodyti per LRT ir sakė, va, jie, jeigu jų nebūtų, viskas Lietuvoje būtų gerai. Bet, Erik, tu tikrai iš darželio auklėtoje, supranti? Tai kaip tu įsivaizduojate, dabar politikams yra proga lygioj vietoj pasidaryti savo PR, parėkti ant kažko. Kaip tu įsivaizduoji, tai tu netapsi taikiniu. Taip va, dabar mes turim didelę pamoką, kad konstitucija yra tik popierius. Aš nesakyčiau, ta prasme, yra tam tikros žaidimo taisyklės, kuriom reikia vadovauti. Tai mes vadovaujame. Viską galima padaryti taip pat, kaip jūs darėt, tik tai nesukeliant tokių bangų. Bangas sukėlė žiniasklaidą. Tai jūs davėt jiems šovinių. Kokių šovinių? Mes išvažiavom ir grįžom. Jie galėjo mūsų ir nematyti. Aš ką tik pasakau. Kiek daug žmonių nuvažiuoja ir grįžta. O kiek tu matei įvykių Lietuvoj, kuriais galima pasinaudoti politiniais? Tai va, tai čia ne mūsų kaltė, čia kaltė tų nedoruolių, kurie nori žinai, kaip gražiai sako senoliai kaime, iš šūdo varškė. Mūsų politikai spaudžia iš šūdo varškė. Taip. Tai aš sakau, aš labai tikiuosi, kad ta jūsų idėja, jinai galbūt pasirinks kažkokį kitą lygį, kitokią formą, ir kuri iš tikrųjų tautoms atneš, bet kuriems mūsų kaimynams, jūs ištiesite tos tikrai tautinės diplomatinės pamatos, ir kuri nebus išnaudojama, tiek mūsų politikų, tiek užsienio politikų, tokiais negražiais būdais. Nes pats jūsų darbas man yra tikrai labai priimtinas, labai, labai pati idėja graži, ir aš tiesiog galbūt reikėtų, ne tokį lygį imt. Čia aš savo supratimą tik sakau. Galbūt su paprastesniai žmonėm, galbūt kažkokius menininkus tarpusavį, kad jie kažkokius bendrus projektus darytų. Menininkas nuvyko. Aš dabar ištraukiau žodžius nuo jūsų lūpų. Menininkas nuvyko, ką jis gavo tą patį. O koks menininkas nuvyko šitas? Vyšniauskas nuvažiavo padainuoti Baltarusijoje, jis gavo tą patį. Paskui buvo ten Slavenskij bazar, vyko mūsų ten dainininkė, jis gavo tą patį. Jis gavo visiškai tą patį. Tai mes turėtume vis dėlto palaikyti tos žmonės, kurie galbūt netgi su jais pasišnekėt, kurie daro tuos pirmus žingsnius šitų tautų. Nes matai, vėl kas gaunasi, vėl tai parodoma kaip provokacija. Tai turi būti, reiškia, kažkoks tai formatas iš pradžių gal informacinis paruoštas,
kad vat mes su tokia intencija, kad žmonės ir kažkaip tai gal ne vienas Višniauskas turėjo važiuoti tą Baltarusiją, gal turėjo būti kažkokia neutralioji teritorija. Kad nu, tos tautos turės vis tiek anksčiau ir vėliau pradėti šnekėtis. Bet tas gal jis nieko blogo nepadarys, tik padainavo. Tai yra pati gražiausia geros kaimynės. O jūs tik nuvažiavot. Tai aš ir sakau. O jūs tik nuvažiavot ir kas gaunasi ir supranti, iš tos, vat, kaip ir pati intencija yra teisinga, graži, tvarkinga. Bet vat, kaip jinai, kai jinai įvyksta, tai gaunasi kaip provokacija. Ir kiekviena pusė išnaudoja tai savo. Ir vat, dabar man nieks neįrodys, kad Višniauskas netyčia nuvažiavo ir nepadainavo. Paerzint visus. Kad mūsų visi šitie vietiniai turėtų vėl šovinių į ką šaudyti. Vat kas man įrodys, kad ne taip. Na, aš tikiuosi, kad mes tai mokomės. Aš manau, kad mūsų komandos lygis tikrai keisis ir sąstatas ir lygis ir turime skaudžias pamokas, kad niekam nereikia taikos. Aš šiai dienai sakau, kad niekam nereikia taikos. Ir niekam nereikia būtent tokio bendravimo tarp tautų, kuris neša tai, ko mes ir sakėm, kad valdžios yra laikinos, tautos amžinos. Galbūt mes netai pateikėm. Galbūt mes norėjom per daug ryškiai, kad mus išgirstų visi. Galbūt. Bet tikslas buvo tas, kad mus išgirstų. Ir mes nei vienoje kalboje nepasakėm nieko tokio, kas būtų prie žmoniją. Mes kiekvienoje kalboje sakėm, kad pagrindinis mūsų tikslas yra taika. Tai va, tik tiek. Tai iš tikrųjų dėkoju, kad buvau pakviesta, kad buvau išgirsta. Nieko ypatingo pasakyti nenorėjau. Norėjau pasakyti gal tik, kad mes paprasti žmonės su jausmais ir kad paprastiems žmonėms galima padaryti klaidų daugiau negu politikams. Bet... Aš manau, kad jūs klaidų net ir nepadarėt, tiesiog ta jūsų padėtis buvo išnaudota politikų savo reikmėms, o jūs kaip paprasti žmonės to nenumatyt. Turiu vilties, kad žmonės bendraus, tautos bendraus, pasibaigs konfliktai ir mes vėl atsidursim tokioje situacijoje, kada nekerštausim, netemsim tų senų istorinių faktų, kurie mus verstų būti nuolatinėme konflikte vieni su kitais. Va šitas man labai svarbu. Aš pati tas žmogus, kuris niekada nekerštauja ir taip auklėjau savo vaikus. Ir taip norėčiau, kad valstybių vadovai nesietų keršto ar neapykantos. Tai toks yra mūsų formos siekis. To mes norime. Nu... Aš iš savo pusės galiu pasakyti tik tiek, kad jeigu mes kaip karžygys, kaip informacinė platforma galim kažko prisidėti prie jūsų darbų viešinimo, tai irgi mielai prašom, jeigu jums turėsit kažkokių tai mums žinių, tai mes mielai lauksim ir su visais mūsų žiūrovais dalinsime. O aš supratau, kad iš jūsų to gero noriškumo, kad mes galim tikėtis ne tik viešinimo, bet ir patarimo. Be abejo. Nes iš klaidų mokomės, kuo daugiau yra žmonių, kurie ateina su savo patirtimi. Mūsų video apie besmegenius buvo jums viešas patarimas. Tai ačiū, galbūt mes kažkas... Nes mes tą laidą darėm prieš jūsų kelionę. Ir mes bendravom prieš kelionę. Ir aš sakiau, kad bus pasiekmės ir ne pačios maloniausios, nes šita kelionė bus išnaudota visiems jų tikslams. Tai ačiū labai. Ir tikrai tikiuosi, kad šitas mūsų apsilankimas yra pirmas, bet ne paskutinis. Tai mes, kaip sakėt, čia atsakomasis vizitas, mes buvom iki jūsų namų kažkada važiavę laidą darėm. Tai dabar atsakomasis. Tar kitko, tai buvo mano pirmoji pažintis su jumis. Taip. Ir tokia vat, pakankamai įdomi. Ir man patiko vat, tas jūsų toks atviras nuoširdus bendravimas ir visą laiką esu apie jūs geros nuomonės. Visada žinojau, kad... Pas jūs yra labai, labai gera aura ir to gerumo ir laidose ir būtent iš jūsų pusės visada jautėm kažkokį tokį vaikį tėvišką pabarimą. Tai ačiū. Dėkui visiems mūsų žiūrėjusiems. Dėkui, Erikai, kad pas mus atvyko, kad pasišnekė. Ir ką, iki kitų mūsų laidų, susitikimų. Ačiū. Iki.